Pirmą kartą per kiek metų vadovauju Hegelmanams, Panevėžyje pasiekėm pergalę. Tai, kaip sakoma, visą laiką tie pirmi kartai būna, ateina ir atėjo, manau, tokių tinkamų laikų. Ir tikrai nebuvo lengva, galima sakyti, buvo sunku, tokios gana klampios rungtynės gavosi, mažai to pozicinio žaidimo. Panevėžys gana gerai uždarė aikštės vidurį ir to žaidimo tokio, kokio norėjau, nesigavo. Bet džiaugiuosi, kad antram kėlinį pasiekėme įvartį ir reikėjo persirikiuoti ir manau, mes padarėme tai gana gerai. Reikėjo momentais ir pakentėti. Tokia, sakau, darbinga pergalė. Išlaukiam to momento, esant rezultatui 1-0, atsitraukius gana giliai, išbėgom į kontrataką ir manau, kad Matas Vareika tikrai labai gerai sužaidė tame momente. Tai galiu pasveikinti tik tai komandą, atidavė daug jėgų, nugalėjo, 3 taškai, džiaugiuosi čia. Treneri, pataisykit, jei klystų, 69 minutę išleidot Vilių Armalą ir tada perėjot žaisti į 4 gynėjų linijas į 5, tai čia jau daugiau apie gynybą pradėjom mąstyti. Taip, be abejo, plus norėjau pakeisti ir kraštinius saugus, išleidome irgi šviežesnių, išleidome Esmilį, išleidome Matą, kai žaidi 5, aš manau, yra daugiau drąsos išleisti ir duoti galimybių jaunesniems žaidėjams. Tai nekalbu apie Matą, bet Esmilis jisai jau toksai žaidėjas, kurį mes išnaudojam jau daugiau ir jis gauna savo galimybę. Ir šiandien matėm, atidavė įvartinį perdavimą Vareikai. Tai irgi po truputį bandom kažkiek integruoti ir aš manau, ir kiti žaidėjai taip pat jų laukia tas pats. Turi parodyti, kad jie gali žaisti šitam lygiai. Aš manau, jie gali. Bandysim integruoti. Dar vienas žaidėjas, kuris rodo, kad gali žaisti, Airius Bražinskas, 2 rungtynės, 0 praleistų įvarčių. Tai jau 3 rungtynės su Taurės, kai jisai pasirodė aikštėje, pagrindinėje sudėtyje, 3 rungtynės nepraleistas. Ir Rūbiniai žaidėjom irgi tą patį sakiau, džiaugiuosi, kad ne tik nugalėjome, bet ir kad išlaikėme vartus sausus. Tai yra irgi labai svarbu ne tik vartininkam, ne tik gynėjam, bet ir visai komandai.